nemalonus kvapas iš augintinio burnos ir apnašos nėra iš tikrųjų tik estetinė problema, tai yra pirmieji požymiai rodantys apie galbūt platesnes augintinio dantų problemas. Ir dažniausiai tai atsitinka būtent dėl to, kad mes kaip šeimininkai netinkamai rūpinamės savo augintinio dantimis. Augintiniui kaip ir žmogui dantys yra vienas iš pagrindinių elementų jo kasdienėme gyvenime, kadangi nuo jų būklės priklauso, kaip augintinis maistą sukramto, kaip maistas yra įsisavinimas. Tai kaip ir vaikams, taip ir augintiniams dantų priežiūrą reikėtų pradėti rūpintis jau nuo pat mažumės. Ir jeigu bent vieną kartą per savaitę pasirūpinsite augintinio dantų išvalymu, tai užkirsite kelią ne tik akmenų ir apnašų susidarymui, bet ir uždegimams. O ką tuomet pasako blogas burnos kvapas ir kas gali nutikti, jeigu neprižiūrėtų žmonės dantų augintiniams? Blogas kvapas augintiniui iš dantų ir kiti šalia to einantys požymiai, tokie kaip dantenų patinimas, paraudimas ar galbūt kraujavimas, tai jau yra rimtas signalas apie besivystantį uždegimą ir negydomas, ilgainiui toks dalykas gali pereiti ir į parodontozę. Tai dažno atveju iš tikrųjų augintiniai patys parodo, kad jiems kažkas yra negerai, jie pradeda letenomis krapštyti snukį, būti neramiais, galbūt mažiau valgyti. O kaip reikėtų tuomet prižiūrėti augintinių dantis ir kokias priemonės reikėtų rinktis? Tai geriausia būtų valantis dantis augintiniai tiesiog pasistatyti priešais save arba galbūt pasisodinti jį ant kelių ir uždėjus specialiai gyvūnams pritaikytos dantų pastos ant šepetėlio, tiesiog taip pačiai kaip ir savo dantų pastą išmasažuoti, ištrinti po dantis. O jeigu kalbame apie konkrečias priemonės, kokias rekomenduotume naudoti, tai geriausia būtų rinktis dantų pastas, kurios yra natūralios ir antibakterinės, kurių sudėtyje rastumėte tokių ingredientų kaip žalioji arbata, sidabras ar kaolinas, kadangi tokia dantų pasta ne tik leis išvengti apnašų, akmenų ar bakterijų dauginimosi, bet ir užtikrins visavertę jūsų augintinio burnos ir dantų būklę.